O šiaip man didžiausias dalykas tapti Japonijoje namų šeimininkė, žmona ir mama. Bet labai įdomu, kad Lietuvoje visi lietuviški komiksai pagrindė yra arba kažkieno biografijos, arba pasakoja tikrą istoriją. Ir tokiu būdu gal pakeisim tą požiūrį į žodį komiksas, kad tai nereiškia nerimta literatūra, kad tai gali būti labai rimta Lietuvos istorija. Kad ten tikėsi samurajai, geišos, arbatos ceremonija bus, atvažiuoji ten elektroninės reklamos ir aš netikėtai, pati neplanuotai tapau istorinių knygų piešėja. Atrodė, kokia prasmė piešti tai, kas įvyko prieš 80 metų, jeigu tai vėl vyksta dabar. Ir ar mes iš vis kažko pasimokome iš savo istorijos ir pastebim, kad vaikai nežino, kas yra partizanai apskritai. Dėl to viešajam transporte niekas nekalba telefonais, gatvėje niekas nerūko, tau nereikia bandyti aplenkti žmogus su cigaretė, nes ten draudžiama rūkyti, yra tik tai specialios vietos. Gerą dieną, gerbiami žiūrėtojai, klausytojai, palaikytojai, labai ačiū, kad esat, labai ačiū, kad mūsų Contribui vis dar prisideda prie Ukrainos paramos. Ir šie laikai pilni, nežinau, bent jau mano gyvenime, yra pilni skubėjimo, politikos, karybos. Aš visiškai nutolau nuo paprastų gyvenimiškų džiaugsmų, tokių kaip kūryba, menas. Ir šiandien dėl savęs, kaip ten, ne jiems, o mums, ne dėl jų, dėl mūsų, dėl savęs ir tikiuosi ir dėl jūsų truputėlį lyg ir lengvesnio pobūdžio, bet manau, kad ne seklesnės prasmės pokalbį pabandysiu užmegzti su Lina Itagaki. Lina Itagaki yra oficialiai įvardyjama internetu kaip iliustratorė. Taip? Bet kaip jūs pati save įsivardintumėt? Taip ir sakau, iliustruotoja, komiksų kūrėja ir knygų leidėja. Šiaip labai geras. Tai jūs esat meno žmogus? Ne visai. Meno ir verslo žmogus? Taip. Nes knygų leidyba jūs privertė ir išmokė būti verslininkė. Aš ir prieš nuspręsdama mokytis piešti, baigiau ekonomiką. Gerai, pašnekėkime apie jūs. Koks buvo jūsų gyvenimiškas kelias? Nes, neslėpsiu smalsumo, pavardė pas jūs irgi tokia nelietuviška. Japoniška. Jūs Japonė? Pusiau. Dar įdomiau, papasakokit. Vyras buvo Japonas. Tai čia tokia istorija, kurią pasakoju vaikams mokyklose apie savo kelią, kuris išsišakoja ir vis kažkur nukrypsta. Žodžiu, aš labai mėgau skaityti knygas apie indėnus. Mūsų amžiai buvo tai populiaru. Harka, Vinetu ir viskas, kas įmanoma. Ir norėjau užaugusi tapti indėnė. Indėnė. Kai užaugsiu, būsiu indėnė. Tai buvo planas kažkokiu būdu nukakti į Ameriką. Ir aš galvoju, reikia studijuoti kokią archeologiją, nes man dar patiko Indiana Joneso filmai. Bus archeologija, ten kokia nuotykių tyrinėtoja ir nukeliausiu į Ameriką. Kiek jų metų, kai jūs va taip svarstot? Jau spėjau kokią 9-10 klasę. Tai jūs jau didelis žmogus, jau 16 metų. Jo, jau taip rimti buvo tokie svarstymai. Okay. Ir tada nuėjau į atvirų durų dienas, archeologiją, Kaune, Vytauto Didžiojo universitete. Ir ten buvo profesorius Bumblauskas. Ir jisai pasakė, kad čia yra nemoteriška specialybė. Ir kad moteris nereikalingos archeologijai. Palaukit. Profesorius Bumblauskas yra istorikas. Taip. Tai kokia archeologija? Jisai tuo metu kažkaip buvo, ten archeologiją atstovavo. Jo, jis tenai kažkur tai buvo. Jo. Buvau tikrai išsikačialinusi stipri ir kaip pasakė, kad aš nepakelsiu kastuvo ir panašiai, nes esu moteris. Nusprendžiau, kad tada šitas kelias ne man, nenoriu čia studijuoti. Ir kadangi lankiau karate, kažkaip pradėjau domėtis Japoniją ir tada nusprendžiau, kad tada studijuosiu japonų kalbą. Indėnus atidėjau, pradėjau studijuoti japonų kalbą. Kokią karate jūs sportavot? Godžiurių. Ok, o tai yra kuri čia? Iš Okinavos salos. Čia ne iš tų tradicinių, ne Kyokushin, ne Do, ne... Čia toksai retesnis stilius, kuris buvo Okinavoje. Okinava atkeliavo iš Kinijos ir jisai tokiu kombinuoja minkštus ir kietus
judesius. O kuom dar skiriasi, kaip kontakto atžvilgiu? Mes labiau darydavom katas, mažiau kontaktinėse tose varžybose irgi mūsų žmonės dalyvaudavo, bet pagrindė merginos tai vien tik katą darydavo. Taip, tai toksai darbas su savim visą laiką. Jo, Disciplinos, kūno ir sielos harmonija. Ir mūsų mokė, kad nepaliesti, nesužaloti priešininko, o tu nugalėjai, jeigu sustabdėjai smūgį ten centimetrai iki priešo. O ne trenkėjai, neįspyrėjai jam. Labai vakarietiškas, demokratiškas, liberalus požiūris arba labai filosofinis, toksai gilus, reiškia aukšto meistriškumo rato žmonių yra, kaip sakant, jau tokios taisyklės priimamos. Bet apsiginti yra sunku, jeigu tu neišmoksi paliesti priešininko. Tai mes mokėjom ir aš manau, kad ta savigyna yra labiau psichologinė. Aš kaip pajaučiau, kad aš galiu atsiginti, aš nebeturėjau, visą gyvenimą neturiu baimės. Galiu ir eiti, kai kur neturi nori. Baimės, tada nėra situacijų? Visiškai. Nei karto gyvenime neturėjau situacijos, kur man reikėtų gintis. Albanijos, kokiam nors kaime, einu ten tamse gatve, kur vien vyrai aplinkui ir aš nejaučiu jokios baimės, nes aš žinau, kad jeigu reikės apsiginsiu ir niekas prie manęs nėra gyvenime prisikabinęs. Nes jie jaučia, kad jūs jaučiat. Jie jaučia, kad jūs žinot. Kad nereikia lysti. Gerai, pradėjot studijuoti Japonų kalbą. Japonų kalbą. Sunku šiaip japonų kalba? Man ne. Aš kai kažką nusprendžiu, kad noriu, aš tada tiesiog kaip traukinys važiuoju to tikslo link. Tai aš kai nusprendžiau, kad noriu mokytis japonų kalbą, nebuvo tokios specialybės, aš pasirinkau studijuoti anglų kalbą, kad kaip pasirenkamą dalyką galėčiau studijuoti japonų kalbą ir tada tiesiog ją mokiausi mintinai. Ir per porą metų išmokau mintinai labai daug ir tada mane išsiuntė į Japoniją metams pagal apsikeitimo programą, bet aš nenorėjau po metų likti ir likau 6. Aš šiuo metu, taip gyvenime susiklosti, čia visiškai atsitiktinumas, mes ne dėl to čia susitikom ir kalbamės, bet iš kalbos išėjo. Aš ieškau galimybės nuvažiuoti pamatyti Japoniją porą savaičių. Tiesiog. Nesu keliautojas, nesu smalsuolis, nesu tas žmogus, kuris jaučia kirbėjimą viduje, oi kaip noriu visą pastovi kažkur kažką nuvažiuoti ir pamatyti svetimo. Ne, man labai patinka čia ir aš noriu būti čia ir noriu kurti čia. Bet taip nutiko, kad Japonija yra priežasčių ir plus yra pagalvota, kad jeigu pamatyti kažką tokio gyvenime, tai norėčiau pamatyti Japoniją. Tai tiesiog toks. Ir žinau, kad Japonijoje, kaip susikalbėti, nuvažiavus į Japoniją, ten nėra taip paprasta turbūt su anglų kalba. Dabar jau pasidarė paprasta. Visaip kalba. Atsirado užrašų anglų kalba, traukiniuose, atsirado japonų, kurie jau truputį kažką supranta angliškai ir gali pasakyti. Ir labai daug užsieniečių, kurie kalba japoniškai ir gali pagelbėti. O jūs šiaip rekomenduotumėt žmonėms nuvažiuoti į Japoniją pamatyti? O jeigu nuvažiuoti į Japoniją ir pamatyti, tai jūsų akimis, nežinau, keletą objektų ar nežinau, reiškinių, kuriuos reikia pamatyti? Gal įsijausti, kaip ten viskas kitaip ir ką reiškia gyventi šalyje, kur svarbus yra ne individas, o aplinka. Ten kiekviename žingsnyje žmonės galvoja, kad nepakenkti kitam. Dėl to viešajam transporte niekas nekalba telefonais, gatvėje niekas nerūko, tau nereikia bandyti aplenkti žmogų su cigarete, nes ten draudžiama rūkyti, yra tik tai specialios vietos. Netriukšmaujama, nešiukšlinama, ten labai patogu tarp milijardų žmonių, ten žiauriai daug žmonių ir spūstis, jaustis patogiai, kad to niekas netrukdo. Ir man atrodo, užsieniečiams pradžiai būna sunku prisitaikyti. Ir iš karto suprasi, kuris užsienietis, kuris rėkia garsus ar ten kažkaip reiškiasi. Bet kai ten pagyveni, paskui grįžus į Lietuvą, būna labai didelis kultūrinis šokas. 6 metai tai yra daug. Ar 6 metai atvėrė jum Japoniją? Ar jūs supratot, kas tai yra? Kokia ta dvasia? Dalinai, nes pirmus metus buvo toksai susižavėjimas, kad viskas nuostabu. 2-3 metai
toksai normalusis laikotarpis, supranti, kad yra ir balto, ir juodo, ir vilko. O kas yra juoda? Nes tai, ką jūs pasakojat, nu, tai yra vien pliusai iš tikrųjų. Ir daug žmonių grįžusių, būtų kvaila, jeigu aš neklausinėčiau, pats ieškodamas kelio tenai nuvažiuoti. Tai daug tų įspūdžių atvažiuoja, jo, sako, pirmiausia, tai viskas kitaip, bet visi pasakoja, nu, kažkokius tai teigiamus dalykus, kuriuos pamatė, išvydo ir kurie jam patiko. O kas yra juoda Japonijoje, juk jie tokie? Tai tikriausiai bet kokioje šalyje gyvenant lietuviai, tarkime, aišku, tai gali būti bet kažkoks užsienietis apsigyvenęs kitoje šalyje, pradės jausti kultūrinius skirtumus, kurie neprimtini, nes mes tiesiog įpratę daryti viską kitaip. Mes savaip švenčiame Kalėdas, mes švenčiame Velykas ir per tas šventes, kai esi užsienyje, labai jaučiasi, kad negali gauti to jausmo, nes jie to nedaro arba daro kitaip. O šiaip man juodžiausias dalykas tapti Japonijoje namų šeimininkė, žmona ir mama. Bet jūs savo norų tai pasirinkot? Vaiko gimimą pasirinkau savo norų, bet po 2 metų visgi grįžau į Lietuvą, nes supratau, kad nenoriu ten gyventi. Nes nebuvo tais laikais, čia apie 2003 metus kalbu, nebūdavo darželių, dabar po truputį randasi. Tai reiškia, kad kai gimsta vaikas iki mokyklos, jau viskas, jau turi atsisakyti savo darbo, gyvenimo, sėdėti namuose su vaiku. Ir kai jau vaikai pradeda eiti į mokyklą, mamos turi labai daug su jais dirbti, daryti namų darbus ir taip toliau. Tiesiog jau 18 metų iš esmės pašventi savo vaikui ir jo išsilavinimui. Tada yra labai didžiulė konkurencija tarp darželių, mokyklų, kaip patekti patį geriausią. Dar kai nebuvo vaikas, jau girdėdavau istorijų, kaip ten kažkieno mama nužudė kitos mamos vaiką, nes konkuravo, kad nepateks į darželį. Tai prasme, darželinukus žudo. Čia dėl vietos darželėje? Taip. Ar dėl geresnio darželio? Dėl elitinio darželio. Dėl geresnio darželio. Jo. Čia ta tauta ir ta kultūra, apie kurią jūs pasakojat, kur labai rūpinasi aplinka ir kad nepakenkti vienas kitam. Bet labai svarbu ta hierarchija ir tas statusas, bet iki tam tikro žingsnio. Ir man toks jausdavosi absurdas, tarkim, leis mergaitai geriausią darželį, kad paskui patektų geriausią mokyklą, kad paskui patektų geriausią universitetą ir ten greičiausiai sutiktų galiausiai savo vyrą. Ir kai sutiks vyrą, atsisakytų visko, ką išmokė ir taptų namų šeimininkė. Tai koks tikslas? ir man atrodo... Ir koks tikslas? Jūs uždavėte tą klausimą? Nu, aš savo užsidavinėdavau. O negalėjot paklausti japonų? Man atrodo, kad dauguma japonų neturi gyvenime tikslo. Arba galbūt moteriai yra ištekėt ir tapti tą namų šeimininkė, o vyrui išlaikyti šeimą. Tiesiog dirbti, persidirbti ir numirti. O to, kad dėl savęs kažką ieškoti gyvenimo prasmės, aš to nematydavau. Bet jie, kaip įdomu, nes japonų kultūra, dvejopa. Aš irgi, būdamas to amžiaus, kuriuo jūs pradėjote domėtis, Japonija irgi ten 16, 17, 18 metų, rytų kovos menai, pas mane ten patys įvairiausi ir dažniausiai šiek tiek grubesni. Ir kultūra. Aš daug skaičiau apie ainus, apie atsiradimą, apie samurajų kultūrą, viską. Tai šiaip iš to, ką skaitai, tai yra labai kovinga ir labai žiauri tauta. Gyvybė ten, žmogaus gyvybė ten nieko niekada nereiškia, bent jau senovėje. Tai galbūt tai truputėlį ir persidavė į šios laikus, kai nebe samurajai, nebe ritualinės savižudybės arba ne kovos tarpusavėje su kardais rankose, bet tas gyvenimas yra toksai kaip samurajus, kaip aš jį suvokiau, jokiais būdais nepretenduoju į žinovą ir ekspertą, bet aš jį suvokiau, jis ne savo gyvendavo, jis gyvendavo tiesiog iki kol jį panaudos gyvenimas kažkurioje situacijoje ir išspręs jo likimą. Tarnaudavo, taip, jo, buvo tarnaujantis žmogus. O šiaip, kas liečia tą kovingumą, tai kaip žinom, Japonai Antrojo pasaulinio karo metu buvo siaubingai žiaurūs
ir po karo jie pasibaisėjo savo pačių žiaurumu, dėl to konstitucijoje įrašė straipsnį, kad daugiau niekada nebedalyvaus kare. Na, kaip rodo pasaulio istorija, tai ką žmonės įrašo į konstitucijas, paskui galima pakeisti. Vis galima pakeisti. Bet visgi juos tai šokiravo visą šalį, visą tautą. Ir man tai labai jaučiasi, jeigu teko skaityti vieną naujausių Haruki Murakami knygų, Nužudyti komendatorių. Ne, neteko. Tai ten rašo apie žmogų, kuris dalyvavo kare ir ten kažką padarė labai žiauraus ir kaip jis tai išgyveno ir prie ko tai jį daveda. Bet skaitant jų istoriją, tai žiaurumas visada buvo neatsiejama japonų kultūros dalis. Visada. Ir aš nežinau, ar dabar patikėčiau, jie sako, viskas, pasibaisėjom, visi pasibaisėjom ir atsisakėm. Negali išmesti tam tikrų bruožų. Turbūt gali disciplinuotai pasižadėti savo to nedaryti, bet ne ištraukti iš savęs ir patraukti. Aš nemanau, kad pas juos buvo žiaurumas. Žiūrėkit, nuo senų dinastijų laikų, pradėkime nuo to, kad samurajus ten gali išbandyti, tas luomų klausimas, samurajus gavęs naują kardą, aš skaitydavau tokią informaciją, pataisykite, jeigu klystu, galėdavau išbandyti ant Praščioko gatvėje pirmo sutikto, nes Praščiokas nebuvo jo luomo žmogus ir per daug nieko nereiškia. Kažkokią tai padaręs nekovinę klaidą, praradęs veidą tą vadinamąją, reiškia, Siogūnui padarius veidą, jo neten žodį pasakęs, nesusivaldęs kažkaip tai emociškai, samurajus vėlgi ruoštas visą gyvenimą krūva dalykų, meno, kovos, ten tokia tiek sudėta mokslo ir visko, ir jisai reiškia turi... Bet tai ne apie žiaurumą, čia apie valią, apie kažkokią savidiscipliną ir gebėjimą save taip suvaldyti. Man žiaurumas yra, kai tu specialiai kankini gal žmogų. Jeigu jis tiesiog kažkaidamas nužudo, kad išbandyti kardą, man tai nėra žiauru. Žiauru gal yra, kur mongolai įmeta ten gyvus į šulinius. Matot, jūs pas jau japoniškas toksai. O tai kas tai yra, jeigu tu nieko dėtą žmogų paimi ir nužudai? Žudimas yra žiaurumas. Čia turbūt panašiai kaip kažkada katalikai galvoja, kad gyvūnai neturi dvasios, nejaučia skausmo. Tai galbūt tais laikais japonai manė, kad tas žemesnis žmogus yra kaip gyvūnas ir jis nieko nejaučia. Galbūt buvo taip, aš nežinau. Aš žiūriu animaciją, pavyzdžiui, japonišką. Nė vienos šalies animacijoje aš nematau tiek kraujo. Jo. Ir jo taip, jis ten, jeigu kraujas, tai jis ten per visą ekraną. Ir jis yra lėlių teatre. Kodėl? Ar tai nėra to vidinio žiaurumo kažkoks tai išraiškos? Bet kraujas yra gyvenimo dalis. Kodėl mes jį slepiame savo multikose ir knygose vaikams? Dėl to mūsų knygose yra kraujo, nes jeigu kažkam įpjauni, bėga kraujas. Ir aš jį piešiu. Tai va čia yra ta filosofija, bet tai galbūt ir yra ta kertinė ir jumise jau užsikabinusi dalis kitokio matymo, Tiesiog mes tą savoką skirtingai vertinam ir skirtingai vadinam. Kas mums žiauru, atrodo pirmąją prasme, tai gal jiem nežiauru. Kartais aš pasižiūriu, kaip elgiasi orkai Ukrainoje ir jie niekiek nesigaili. Tai prasme, būtent jie kankindami žmonės, tyčiodamiesi, tai kas tikrai yra žiauru, bet jiem tai nėra žiauru, jiem tai yra kasdienybė, nes su jais taip elgiamasi. Ir jie taip elgis. Jiems tai atrodo, kad čia pasaulis yra toks. Ir kad čia yra normalu. O kad jie yra nenormalūs, čia ilgas pokalbis ir pasauliai teks kažkokius sprendimus priimti. Tai Japonija... Japonijoje man gimė vaikas. Tapau namų šeimininkė ir po 2 metų supratau, kad nenoriu. Nes buvau jauna, man gimė 23 metų. Tai grįžau į Lietuvą, atidaviau vaiką į darželį ir pati įsidarbinau japonų kompanijai, kurie kūrė kompiuterinius žaidimus. Aš Japonijoje baigiau ekonomiką. Japonijoje baigėte ekonomiką? Taip. Tai aš buvau laikinoji direktorė ir vertėja iš japonų kalbos. Ir tada, kadangi visi kiti buvo geriausi dailininkai iš Dailės akademijos, tada aš sugalvojau, kad norėčiau mokytis piešti.
Tai Būtent dėl kompiuterinių žaidimų? Dėl to, kad jie labai gražiai piešia. Jie ne tik, tarkim, per pertraukas jie kažką pieždavo savo, ten keldavo ten kažkokius puslapius ir aš matydavau, kas vyksta ir kokie yra jų gebėjimai nerealūs. Ir mane jau užkrėtė norų išmokti piešti ir tada aš pradėjau lankyti pamokas. Patvirtinkit arba paneikit teiginį, aš pažįstu ne vieną žmogų, kuris žavisi, nežinau, pradėkim nuo grafiti, baigiant tapybą ir sako, kaip aš norėčiau piešti, bet aš arba ten per senas, per jaunas, per kažkoks, niekada to nedariau, nelaikiau pieštuko rankose piešimo prasme ir jau man tai nepavyks. Ar žmogus gali išmokti bet kuris? Aš galiu išmokti piešti? Taip, tiesiog tai yra rankos ištreniravimas. Aš piešiau praktiškai kiekvieną dieną, kokius 5 metus. Kaip sakiau, aš kai kažko noriu, aš varau kaip traukinys. Ir po 5 metų aš jau galėjau nupiešti modelį kaip tikrą akademinį piešimu. Išmokau numatuoti proporcijas, kaulus, anatomiją. Tikrai per 5 metus įmanoma išmokti. Ir tada tiesiog tokiais kaip sportiniais sumetimais, ar aš gera, ar aš nelabai gera, pabandžiau lankyti egzaminus į Dailės akademiją. Ar mane priims ar nepriims, kad įvertinti. Tiesiog norėjote įsivertinti savo lygį. Jo, ir mane priėmė 1 numeriu. Ir tada supratau, kad aš gerai piešiu ir tada buvo toks pasirinkimas, tai ar toliau dirbti to japonų firmai, kur gaunu gerą atlyginimą, ar viską mesti ir vėl tapti studentę, būnant 30 metų ir turint pirmoką vaiką. Pasimdavau kompiuterį. Ir buvau viena pirmųjų, kurie dirbo nuotoliniu. Japonai nežinodavo, nes aš ten susinstaliavau, kad matyčiau savo nuotoliniam kompiuterį ekraną, kuris yra darbe, kur yra japoniškas messengeris, kad aš galėčiau live susirašinėti ir tuo metu piešti modelius. Ir po pusės metų visą tai išgirdo mano prašymą kažką padaryti ir japonai uždarė savo kompaniją, nes Vietname pasirodo pigiau, nes Lietuvoje tuo metu ekonomika augo ir aš tapau studentę. Jums reikėjo pusę metų atsilaikyti. Jo. Gerai, tapo pilnavertė studentė. Pilnavertė studentė ir reikėjo kažkaip išgyventi, išlaikyti vaiką. Ir man buvęs bendradarbis pasufleravo, kad vasarą galiu važiuoti į Palangą piešti šaržų. Geras uždarbis. O šiaip geras uždarbis? Daug uždirba? Aš žinau, kiek uždirba gatvės muzikantai, o kiek uždirba gatvės šaržuotojai? 2-3 mėnesiam užtekdavo, bet kaip studentui tai vis tiek gerai. Tai kaip studentui, bet vėlgi, jūs nepaprasta studentė, jūs dar turite įsipareigojimų šeimai, jums dėl to reikėjo pinigų, ne tai, kad ten alui ir buterbrodai. Bet buvo labai įdomi patirtis sėdėti gatvėj, kur eina žmonės, tau stovi už nugaros, aptarinėja kiekvieno tavo judesį, ką pieši, atsikratyti to, kur mes mokykloje ten užsidengiam, nežiūrėk, ką aš paišau, o čia tu atvirai visiems rodai ir kur tau sako nepanašu, netokia nosis ir tu turi atlaikyti ir nupaišyti kažkiek panašų žmogų ir kad jis šypsotųsi, nors jis nesišypso per 10 minučių. Ir ten lyjant lietui, pučiant vėjams ir panašiai. Ir kai iš direktorės pareigų pereini į gatvinį darbą ir jauti, kaip prieš tave atsisėdęs žmogus, vis tiek su tavim kalba, į tave žiūri ir laiko tave kažkiek žemesniu. Tai buvo tokia gera pamoka, kad tu niekada nežinai sutikto žmogaus to viso backgroundo, nežinai, kas jis yra, ką jis veikia. Ir kad negali į jį žiūrėti žemiau, jeigu tuo momentu, kai jis sutikai, jis kažką daro, kartu atrodo, kad yra žemesnis kažkoks pareigos. Aišku, nuo išsilavinimo, moralės, nuo savo vidinių savybių žmonės apskritai skirsto. Aš neskirstau, pavyzdžiui, gyvenime, kad tas, kuris paišo šaržus, nežinau, arba pilsto alų, arba yra žemesnis negu aš, ką aš bedaryčiau gyvenime. Visi. Gerai, bet tarkim valytojas, ne? Galbūt kažkoks pabėgėlis ukrainietis, kuris buvo profesorius, dabar priverstas dirbti valytojų, kad išgyventų. Aš visada atidarau valytojų duris, kai koridorių eina, kažkur įeidinėja, nes ta prasme, kaip sakant, jinai dabar yra valymo meistrė. Šiuo metu jinai dirba darbą arba jisai ir čia, kaip taisyklė, darbas ir žmogus nebūtinai koreliuoja. Čia, jis galbūt yra pabėgėlis, jam reikia, aš pats žinau, kad
pabėgėlių aš nebūsiu gyvenime, jeigu tai įvyktų kažkokia tai karinis konfliktas, bet jeigu, nežinau, Žemė apsivestų asteroidas pataikytų, ir tada jau nori, nenori, mes visi trauktumėmės, aš bet kokį darbą dirbsiu, kad galėčiau pavalgyti ir kad mano artimieji galėtų pavalgyti. Niekada, man yra gyvenime tekę, sprendžiant finansinės problemas, dieną dirbti vieną darbą, kaip jūs sakot, gal ne su kostiumu, bet jau tokį, o naktį eiti ir krauti krovinius, dėstytojų dirbti, dėžių į sandėlius ir iš sandėlių į fūras. Ir čia labai geras pastebėjimas. O kaip manot, vis tiek jūs žmogus žiūrite aplinkui, šiuolaikiniai žmonės, jie labai yra pavirkti statuso kulto. Šiuolaikiniai, tai... Dabar, dabartinė mada visuomenėje, taip. Man atrodo, priklauso, bet kokį kelią žmogus perėjo. Ar jis pats užsidirbo tą statusą, ar jam tėvai nupirko. Nes dabar labai daug tėvai, vis tiek dabar gyvenam geriau, taip. Tėvai nori pasirūpinti vaikais ir nuperka mašiną, namus. Ir tada gal nelabai reikia dirbti, nes viską turi, o gal tau padės ir gauti gerą vietą. Ar tu pats ten varai, ir kažkaip tai užsidirbi ir pasieki savo rankomis. Tada, man atrodo, kažkaip mes kitaip save ir pastatome. Faktas. Tai, ką jūs sakote, tai faktas, kad gyvenimiška patirtis kiekvieną iš mūsų sureguliuoja ir nukreipia. Bet aš kalbu apie šiaip, jūs iš šono, kai žiūrite visuomenę. Nežinot, kas jie tokie. Ir žiūrit, kaip visuomenė veikia. Nes jūs, su visų jūsų verslu mes ateisim prie jūsų meno, prie jūsų paišymo, prie jūsų komiksų. Vis tiek jūs esat meno žmogus. Norit, jūs to nenorit. Jūs esat gyvenimo meno žmogus, nes vien jau jūsų istorija, jūsų sprendimai, jūsų buvimas Japonijoje, jūsų gilinimasis, jūsų priimti sprendimai pačioje Japonijoje, kad matant visuomenę, kurioje jūsų akimis žvelgiant žmonės neturi tikslų, o jūs tikslų turit visada. Reiškia, jūs iš karto priimat sprendimą kažkokį tai, kad vien gražu nepakanka, norisi būti to dalimi. Ne? Tai jūs irgi esat tokie visuomenės stebėtojai, jūs kaip knygų negalėtumėt paišyti, jeigu jūs nebūtumėt stebėtoja. Tai dabar kaip stebėtojas klausiu, kaip jums atrodo, koks yra šis pasaulis? Išplėsiu net klausimą, kaip jums atrodo, kokia yra Lietuvoje visuomenė? Visokia. Bet tendencijos yra vis tiek. Aš gerai, palengvinsiu. Aš atsirenku, kurie tendencingi žmonės, kurie man patinka, kurie nepatinka ir gal pasirenku tada nematyti, nestebėti to, kas man nepatinka, jo pasidarau gražų burbuliuką ir tas mano burbuliukas man patinka. Kad yra kiekvienoje visuomenėje visais laikais, bet kuriuo metu yra visokių žmonių, gerų, blogų, nusikaltėlių, mes to nekvestionuojam, bet yra tam tikros tendencijos. Yra sunkus laikai stiprus žmonės, lengvi laikai silpni žmonės. Tai ar lengvi laikai ir silpni žmonės yra dabar? Yra. Yra dabar, ne? Yra. Mano sūnus irgi yra dabar toks. Nors atrodo, stengiuosi užauginti tvirtą žmogų, kad viską pasidarytų pats, bet matau, kad jis neturi to mano užsidegimo kažką daryti ir veikti. 22. Ir kaip jūs manot, kas jam ir jo kartai galėtų padėti? Aš spėju, kad bėda yra ta, kad mano tėvai nori juo pasirūpinti, nors manim taip nesirūpino, ir jam davė kur gyventi. Tai jis jau neturi rūpintis būto nuomą, tarkim. Tada ten visi padeda, kad ten čia ant maisto, ką ten vargšelis valgo ir jam duoda. Ir man atrodo, ypač vyrams labai blogai duoti. Dar merginos ten turi pasibėti vyras, jeigu jis gauna, jisai jau nebeturi aksto nuo to rūpintis, nes jam to pakanka. Ir jis turi tą pakankamą kiekį, ko jam reikia. Ir dėl to jis neturi motyvacijos kažką daryti daugiau. Tai aš norėčiau viską iš jo atimti ir išmesti tiesiog į gatvę ir dabar bandyk išgyventi. Nes taip atsiras gebėjimas pasirūpinti savim, iš kurio išsivysto gebėjimas rūpintis kitais. Taip, ir noras kažką daryti, tada atrasi, kas tau sekasi, kas tau įdomu, kur tavo kelias. O jeigu tiesiog
viską turi ir leidi dienas kažkokiais ten hobiais užsimdamas, man atrodo, tiesiog neprogresuoji. Biški Japonija, tokia, ne? Tokia, nu va, matot. Sugrįžkim į gatvę, šaržus, paišot šaržus. Jo. Ir? Tai 6 metus atpaišiau, kol galiausiai atėjo šita knyga. Gavau pasiūlymą piešti Sibiro haiku. Ne jūs sugalvojat Sibiro haiku? Ne. Ne jūs sugalvojat knygos formatą. Kažkas pamatė, kad jūs paišot ir sako, aš esu sugalvojęs, išleis knygą. Ar kaip? Yra leidykla Aukso žuvis, kurie leidžia istorinės knygas. Ir yra rašytoja Jurga Vilė, kurie norėjo nupiešti savo tėčio, kuris buvo ištremtas į Sibirą istoriją. Ir kai jos pradėjo galvoti, kas galėtų tą knygą nupiešti, leidėja sako, atsimenu, yra kažkokia iliustruotoja su japoniška pavardė, kuri paišo komiksus ir taip mane surado. Aš dar įsiterpsiu. Šaržai, viskas tvarkoju, jūs atpaišėte 6 metus. Komiksai, kaip atsirado jūsų gyvenime komiksai? Čia buvo pirmas jūsų komiksas? Pirma knyga. Pirma knyga, taip. Bet iš esmės komiksais, jeigu jūs surado kaip komiksų paišytoja, vadinasi, jūs jau paišėt komiksus? Jo, aš paišiau savo. Kodėl komiksai? Kaip jie? Tai per paskaitas, kai dėstytojai kažką ten kalba, aš išgirsdavau kokią nors man juokingą frazę ir ją užsirašydavau ir tada paišydavau, kaip visi paraštėse. Ir tada pradėjau ir spalvotai paišyti visą tai ir aš pastebėjau, kad visą laiką kokia nors frazė, piešinukas. Ir tada kažkaip supratau, kad tai čia komiksas yra. Tai kai daėjo, kad aš paišau jau kažką panašaus į komiksus, pradėjau domėtis, skaityti, dalyvauti konkursuose ir jau piešti tokius ilgesnius ir tada atsirado knyga. Knyga jūs surado dėl to, kad jūs tapot... Gerai, o komiksų kultūra Lietuvoje jinai yra? Didelė? Kodėl jūs... Tik užuomazgos. Mane labai nustebino, kad Lenkai turi tokią didžiulę komiksų kultūrą. Aš nežinau, ar tai tiesa, bet jie sakė, kad per metus išleidžia 2000 komiksų. Tokiam formate? Visokiuose. Skaitmeniniam irgi, ne? O pas mus sovietiniais laikais tai buvo kažkaip uždrausta, sustabdyta ir turėjom tokią ilgą daugelio metų spragą ir dabar yra ir tokia kažkokia stigma, kad jeigu komiksas turi būti kažkas nerimto ir juokingo, jau pats tas žodis lyg tai imponuoja. Ir mokyklose, bibliotekose tai vis dar nežiūrima kaip į normalią rimtą literatūrą, dėl to labai įdomu, kad Lietuvoje visi lietuviški komiksai pagrindė yra arba kažkieno biografijos, arba pasakoja tikrą istoriją. Ir tokiu būdu gal pakeisim tą požiūrį į žodį komiksas, kad tai nereiškia nerimta literatūra, kad tai gali būti labai rimta Lietuvos istorija. Aš susidūręs, man atrodo, bijau sumeluoti, bet Tapinas yra daręs kažką komiksų formate apie savo knygas ir susijęta su istorija. Turiu bičiulį, kuris yra, tiesa nežinau, kas jam paišė tą komiksą, bet išleidęs jis yra ugniagesys, jie yra išleidę komiksą apie ugniagesius, bet ten rimtas dalykas, ten rimta istorija parodoma. Ir visais kitais atžvilgiais, sąžiningai jums pasakysiu, kad nežinau, Instagrame pamatytų, pažįstų mergaitę jauną, kuri paišo komiksus kaip hobį, bet tai visiškai nereiškia, kad jinai to nemes. Su laiku jūs esat pirma profesionali komiksų iliustratorė ar paišytoja, kaip čia reikia pasakyti. Su kuria teko susidurti. Su kuria tenka dabar susipažinti gyvai. Ir esu maloniai nustebintas ir man labai patinka ir nemeluosiu mūsų klausytojams žiūrovam, kad šitas jūsų knygas aš nupirkau norėdamas padovanoti jum. Nes gražu, ne? Mes pasikalbam, aš padovanoju jum knygas. Tai tas knygas namuose aš visas perverčiau, visas perskaičiau, susižiūrėjau ir galiu pasakyti, kad nieko aš jums nedovanosiu. Aš jas visas pasiliksiu savo. O jeigu sugalvosiu, kad kažkokio konkurso metu galima bus laimėti knygas, tai tada tai atskirai nupirksiu ir padovanosiu. Šiaip, noriu dar paklausti. Čia visai iš šono. Aš žiūriu Auksinį protą karts nuo karto. Visada, praktiškai. Ir ten yra dovanojama knygos. Atrodo, tiek žmogus daug vargo įdeda ir gauna knygą. Labai įvairiai žmonės traktuoja knygą kaip dovaną. Kaip jūs žiūrite? Žinot, yra tas anekdotas.
padovanokim jam knygą, sako, ne, knygą jis jau turi. Kaip padelį ar koinės, ar ne? Kitas dalykas, aš visą laiką per savo gimtadienį gaunu knygų ir man pradžioje įvairiais gyvenimo etapais. Kartais tai labai patiko, kartais galvodavau, paskui vėl pradėjo patikti, kol vienas mano bičiulis labai gerai sako, jeigu žmonės tau dovanoja knygas, jie vadinasi galvoja, kad tu nedurnas. Jo. Tai jūs kaip knyga kaip jūs žiūrite iš visi knygas? Ne komiksus. Jūs knygas skaitot? Vis mažiau, nes neturiu laiko kaip leidėja. Bet apie knygų dovanojimą aš galvoju, kad tu turi labai gerai pažinoti žmogų, kuriam dovanoji knygą, jo skonį. Čia panašiai kaip dovanoti kokius kvepalus. Didelis pavojus. Ne, pakalbėkim. Kvepalus tai tikrai yra labai asmeniška. Bet man labai dažnai būna, kad man rekomenduoja knygą, aš paskaitau ir man nepatinka. Same, kaip sako šiuolaikinis tai labai sunku pataikyti. Ir man labai dažnai dovanoja knygas, per gimtadienį dažniausiai dovanoja, tos, kurios tuo metu yra trendina ir madingos. Ne, ten koks nors, nežinau, mūsų valdovas. Aš nemėgstu istorijų apie patyčias. Nemėgstu. Kokie ten moralė bebūtų, kaip ten viskas, bet aš kaip gyvenime, kadangi toj socialikoje labai daug trinuosi gyvoj žmonių santykiuose, ne vien apie pilietiškumą, bet apie visuomenės, visą tą judesį. Aš tiek prisižiūriu viso to, kad man dar knygas skaityti apie patyčias ir ten kažkokius tai parodymus. Man ne. Tai jūs kaip ir teisi, bet iš tikrųjų, nežinau, žiūrint į žmogų, galima nuspėti, kas jam patiks. Pavyzdžiui, žiūrint į mane, kaip atrodo, kokios knygos patinka, neskaitant, kad jau išsitariau apie indėnus. Gerai, pabandom. Aš drįšiu, kaip vadinasi tos knygos? Otario giesmė. Ne, Otario. Nežinau tokios. Apie ką? Kokią tipą? Apie Japoniją. Apie Japonijos... Aš labai atsiprašau, aš galbūt neteisingai tą pavadinimą pasakiau. Yra 3 ar 4 knygos, serija, kurią man rekomendavo kažkada paskaityti, sako, tau patinka Japonija, ne? Sako, nepasakoja apie ką ir pradedi skaityti. Ten pradžioje tu žiūri, kad apie kultūrą pasakojama, ne? Apie kaimelis, kaip gyvena, visą kitą. Šiaip knygos apie ninzes yra, apie ninzių klanus. Ir kaip ninzių klanai gyvena, kaip kokie santykiai su jau ta oficialiaja administracija, samurajais ir visa kita. Šiaip labai įdomi knyga. Ir aišku, jūs gyvenote Japonijoje kitaip, jūs gal kitaip ją skaitytumėt, kitaip matytumėt, visa kita. Bet manau, kad jums būtų įdomu pasižiūrėti. Šiaip aš spėju, kad pirmą kartą nuvažiavus į Japoniją bus tas pats šokas kaip ir man. Kad ten tikėsi samurajai, geišos, arbatos ceremonija bus, atvažiuoji ten... Elektroninės reklamos, makaronai vietoj arbatos ceremonijų, paskui selerimenai su kostiumais, vargšais, nudrengtais ir jokių geišų. Visiškai kitas pasaulis negu knygose. Aš niekada nesupratau sąžiningai geišų. Aš iš to šiaurietiškos kultūros, didžioji dalis mano akimis vakarietiško pasaulio vyrų geišas laiko kažkokiam prostitutėm, tokiom aukšto lygio, toks suvokimas, ne? Kiek aš esu domėjęs ir mačiau, tai toli gražu tai nėra taip ir net nepanašu į tai, tai yra visai... Man susidurti su geišom neteko. Jo, apie visai kitas pasaulis yra kažkoks tai aš tai neturiu tokios... reiškia, ten geišos ar... Bet visgi bus kažkoks tikėjimasis tos senovinės egzotikos, kurios nebėra. Yra visiškai šiuolaikinis ateities pasaulis. Aš senovinę noriu nuvažiuoti į, nežinau, į Kijotą ar kažkur tai, pamatyti tą seną architektūrą. Akmenų sodai man patinka. Aš pats darau namuose, bet ne akmenų... Sakyčiau, akmenų sodą. Bet ten yra tam tikros taisyklės, kaip yra kūrėmi jie. Ten yra daug visokiausių. Tai aš jų nežinau, nei laikausi, aš tiesiog vizuališkai man labai akmenys. Aš spėjau, japonai irgi nežino. Ne? Jo. Ir tiesiog svarbu padaryti veidą. Čia kaip tautiniai rūbai, visi tie mūsų senoviniai šokiai. Tai yra praeitis, kuri man atrodo egzotiška, bet ten jinai irgi jau tiesiog praeiti. Aš noriu Japonijoje pamatyti tą traukinį, kuris
1000 km/h greičiu važiuoja. Čia jau kažkas tokio. Jo, aš noriu pamatyti tokį, kur yra milijonas žmonių, bet žmonės netrukdo vienas kitam, kaip jūs sakote, ne? Aš tai tokį šiuolaikinę Japoniją norėčiau pamatyti ir nuvažiuoti į jų tas istorinės vietas, praeiti tomis gatvelėmis. Neturiu to matymo, kad čia tokie visai, būtinai samurajai turi lakstyti ir geišos visur aplinkui. Kažkaip nesusiduriu su tokia Japonija. Aš to tikėjausi. Bent kad kažkiek pamatysiu, bet nepamačiau nei vieno. Prašau, o kokie mieste jūs gyvenat? Tokijai. Supratau. Tokies didžiausias pasaulio miestas. Taip, ir nesutikau nei geišos, nei samurajus, nei per 6 jakudza. metus. Gal man pasiseks, jeigu aš sutiksiu, aš jums būtinai grįžęs papasakosiu apie. Sugrįžkim. Tai komiksų, reiškia, gaunat pasiūlymą. Nupaišyti Jurga Vilė turi istoriją. Prašau, jūs, ar iškart sutikot, jums patiko? Aš 2 metus laukiu, kol man kažkas pasiūlys, dėl to iš karto. O čia dar galvoju apie Japoniją ir komiksas tiesiog tobulai man. Bet, Sibiro haiku ne apie Japoniją. Truputėlį yra Japonijos. Nes japonų kaliniai, tie, kurie buvo suimti kareiviai, irgi buvo kalinami Sibire ir jie turėjo kontaktą su lietuviais. Sibire kalėjo daug visokių tautų ir japonai nieko negirdėjo apie lietuvius, mes nežinom apie japonus, tai tas labai įdomu. Nes nuvažiavus Tokijoje yra Sibiro muziejus, ten tokie patys eksponatai kaip pas mus. Ir taip būna keista pamatyti, kad taip tolima ir kartu taip artima. Kaip įdomu, nes Japonija vis tiek pagrindė, o kaip jie atsidūrė Sibire? Karo belaisviai. Aš suprantu, bet japonai su amerikiečiais labiau kariavo, ne su rusais. Žinau. Buvo bet su rusais jie konkuravo tik dėl tų salų ir panašiai. Teisingai, susidūrė dėl salų, teisingai. Ja, ir ten pakliuvo, teisingai. Aš irgi esu matęs Kazakstane stovyklose, irgi dalis buvo, kur japonai palaidoti kaip karo belaisviai ir miestai, kuriuos juos statė. Tai pirmoji jūsų patirtis, pirmas blynas, pavadinkim, kaip galvojat, reiškia, tai buvo kelio pradžia, ar kaip jautėtės? Kaip jaučiausi? Pirma knyga. Nepasitikinti, nieko nesitikinti, dėl to buvo labai keista, kad šita knyga iki šiol yra sėkmingiausia, nes išversta dabar jau atrodo 14 kalbų, paskutinė yra Taivane, dabar buvo išleista. Ir jo, man atrodo, keisčiausia yra šitam Algiukui, kuris vis dar gyvas, kuris 3 metų pabuvojo Sibire ir dabar jo istoriją skaito visame pasaulyje. Taip, kaip jūsų hobis pradžia, kaip hobis, kaip noras, kaip tikslas paišyti nuveda jūs į tokius jau, čia, oho, kokiam gyvenimo, kokioj gatvėje atsiduri. Reiškia, kokiam... Bet labai keista, kad kai piešimas tampa nebe hobiu, o darbu, dingsta ta malonumo dalis. Vis tiek darbas yra darbas. Ir dabar piešimas yra jūsų darbas? Dabar taip. Gerai, po šitos knygos, kaip jūs nusprendėt keliauti toliau? Jau pati nusprendėt? Aš jau nesprendžiau. Tada buvo baimė, ar dar kažkas pasiūlys kažką. Gerai, viena knyga, bet aš vis dar nežinom, aš esu niekas. Jūs norėjot, kad dar... Aš norėjau iliustruoti. Ir tada piešiau apie valdovų rūmus knygą. Žodžiu, kadangi pirmoji knyga yra istorinė, man pradėjo leidyklos siūlyti kitas istorinės knygas. Ir aš netikėtai, pati neplanuotai tapau istorinių knygų piešėja. Tekstą rašėt pati? Ne, nerašau, aš tik piešiu. Ir bandžiau piešti ne istorinės knygas, bet visgi žmonėm patinka, kai knyga turi reikšmę, prasmę, kad vaikai kažko išmoks ir tos istorinės yra populiaresnės. Tai po truputį jas ir toliau paišau. Tai antroji knyga, istorinė kelia, o gerai, vadinasi Vilniaus rūmai ir jų šeimininkai. Taip. O čia daug teksto autorių. Sekanti? Sekančios buvo dar keletas, kurių čia nėra. Paskutinė istorinė knyga yra Mergaitė su šautuvu apie partizanus. Tai vat ir pakalbėkim, nes sąžiningai, kai išgirdau apie jūs ir kai man į galvą atėjo, kai išgirdau apie jūs
ir pasižiūrėjau, ką jūs darot internete. Tai noras jūs pakalbinti gimė būtent dėl šios knygos. Nes kaip bebūtų ta, reiškia, pilietiškumo, patriotizmo, reiškia, tema yra viena pagrindinių mano gyvenime ir kai aš matau žmogų, kuris lyg ir ir irgi yra mergaitė su šautuvu, yra istorija apie mergaitę partizanę. Viskas, aš galvoju, aš noriu pasikalbėti. Tai papasakokite apie šitą istoriją ir šitą knygą. Gal pradėsiu nuo pavadinimo. Prasidėjus Ukrainos karui šitas pavadinimas labai jautrus pasidarė. Bet jis buvo sugalvotas dar prieš karą, šitą knygą parašyta. Ir kai viskas prasidėjo, aš buvau tik pradėjusi piešti, buvo baisiai psichologiškai sunku. Turėjau daryti gal pusės metų pertrauką, nes aš paišau iš nuotraukų. Ir, tarkim, įvedu internete paieškoj rusų kareivių uniformą Antro pasaulinio karo metais. Vis tiek Google'as parenka, kas jam patogiau ir meta šių dienų, kas vyksta Ukrainoje. Tada man, pavyzdžiui, reikėjo piešti kankinami partizanai, vėl ieškau kankinamų partizanų iš anų laikų, man meta kankinamus ukrainiečius. Ir tai buvo taip tikra, taip viskas, kas vyksta šiandien, kad net atrodė, kokia prasmė piešti tai, kas įvyko prieš 80 metų, jeigu tai vėl vyksta dabar. Ir ar mes iš vis kažko pasimokome iš savo istorijos, jeigu jinai vis nuolat kartojasi. Tai buvo tokia neviltis. Bet galiausiai šitą knygą nupaišiau ir atrodo, ir yra prasminga neužmiršti savo istorijos ir tikėtis, kad jinai pas mus nebeatsikartos. Ir šitoje knygoje labai norėjosi stipraus mergaitės personažo, nes yra padaryta statistika, kad daugumoje knygų vaikams pagrindiniai veikėjai būna berniukai. Jeigu mergaitės, tai jos būna kokios ten princesės ir panašiai. Nėra toksai sektinas pavyzdys, ko tu norėtum tapti. Ir galvoju, iš tikrųjų, aš juk skaičiau Harką, aš norėjau būti kaip Harko, ne ten kažkas kito, norėjau būti kaip berniukas. Tai čia mes padarėme labai drąsią, stiprią mergaitę ir aš išprašiau, kad į ją įdėtumėm ir dalelę manęs. Čia atsirado mano pačios žaidimai indieniški, kaip aš bandžiau atsikratyti tamsos, mokiausi nebijoti išeiti į mišką naktį, vaikščioti be garso kaip indienai ir panašiai. Tai Magda tokia dalelė manęs, galbūt dalelė kaip Ronija Plėšiko duktė ir toksai personažas, kur man atrodo ir mergaitėms, ir berniukams patinka, nes jinai turi visų norimų sektinų bruožų, to bebaimiškumo ir gebėjimo pasirūpinti netgi didesniais draugais. Ar istorija susijusi su Lietuvos istorija, su pilietiškumu, su patriotiškumu, pavadinkim tai, ar ši knyga yra paskutinė, kaip jūs manot? Dabar darom knygą apie knygnešius, dar senesnius laikus. Ir knygnešiai yra vadovėliuose, mes ten matom tokį dėdę su lazda ir žinom, kad jis kažkodėl kažkur nešė knygas, bet taip ir lieka nelabai aišku. Tai jau Marius Marcinkevičius parašė labai įdomią tokią detektyvinę pilną veiksmo istoriją, nes tai buvo labai pavojingas darbas. Tai buvo daroma iš idėjos, kad išlaikyti mūsų lietuvių kalbą, lietuviškas knygas ir mes pabandysime tokiu grafinio romano formatu visą tai pertikti, kad vaikams būtų įdomu ir jie beskaitydami nuotykius sužinotų, kaip tai buvo, kodėl tai buvo ir kaip viskas vyko, kas tie buvo knygnešiai ir kad knygnešiai iš tikrųjų unikalūs, pasaulyje nieko panašaus nebuvo. Aš galvoju, vis mano gyvenime iškyla tema. Vakar kalbėjome su draugais apie partizanų, apskritai laisvės kovotojų mūsų istoriją, kad Lietuvoje neišnaudojama iš tikrųjų ši tema, neatskleista jinai yra, labai dažnu atveju kažkodėl tai ta dokumentika besiremianti medžiaga yra pagrįsta, tokiu, nežinau, liūdesiu,
liūdės vis, blogai. Ten blogai paskui viskas. Taip, labai stiprus vyrai yra kažkaip tokia disonansas toks gaunasi. Stiprus vyrai kovoja už Lietuvą visą kitą, bet šiaip tai, ten vis tiek juos pagavo, visus ten sutvarkė, jie pralošė, nors ne taip yra ir visada yra kalba apie tą užtaisą, kuris įdėgia mum į genus, į mūsų istorinės šaknis, į mūsų pasąmonės, apie tą nepasidavimą, apie tą amžiną kovą visą laiką ir galutiniai prasme mes visada laimim. Ir lietuviai, mano akimis žvelgiant, aš jau daug kartų esu sakęs, bet jums pasakysiu, nėra pastatę gero filmo apie partizanus. Yra dokumentiniai filmai, aš jų neliečiu. Dokumentiniai yra dokumentiniai, bet meninio filmo nėra pastatę, nes ten vis tiek nuvingiuoja turbūt, nežinau, kodėl į meilės istorijas, o ne apie tai, apie ką reikėtų filmą statyti. Dabar girdžiu, kad naujos tokios yra mintis statyti, bet vėlgi Lietuvoje, lietuviai, gal nežinau, kokie mūsų, apie lietuvių kinematografiją, toks, aš skeptiškai žiūriu. O tu norisi tokio holivudinio? Taip, aš norėčiau, kad pastatytų Spielbergas filmą ir tada visas pasaulis žiūrėtų tą filmą vien dėl režisierių ir dėl aktorių. Ir esmė yra kodėl mes viską darom savo rate, savo kažkokiam tai neišnaudodami, juk to filmo užduotis yra pasauliui parodyti. Tai reikia daryti tais įrankiais, kurie atveria pasaulio duris, o ne, nes Lietuvos režisieriaus filmos, čia, nežinau, aplinkui čia tik tai pasižiūrės, bet jokiais būdais neišplis. Bet, kur link aš vedu? Okei, jeigu turėsim gerą filmą, netgi ir savo ten lokaliai pasižiūrėti, gerai, tegul būna tokia pradžia iki holivudinio filmo. Bet knyga irgi yra formatas, kurio mes neišnaudojam. Mums reikia gerų, grožinių knygų apie partizanus nuo literatūros, nuo apysakų, kuriuose epizodai, kai laimim epizodai, kai parodoma net ten tos apsiseilėjusios situacijos, o tvirtumas, kova, reiškia sprendimai, pavyzdžiai. Tie, kai mes šnekam apie šiuolaikinius berniukus, kurie neturi pavyzdžių arba neturi pagrindo po kojom ir visa kita, kad juose būtų įdėta kažkokie tai pasąmoninis lašelis, iš kurio galbūt pats jisai įsiskverbs į smegenų vingius ir, prisimins, toksai, juk kai mes augom irgi turėjom knygų herojus kažkokius tai. Harka, šiaip Harka ir man patiko, aš visas eidavau į biblioteką ir Harkos perskaitęs esu ir Paskutinius Mohikanus, buvo tas indėnų laikotarpis, aš neužsikabinau, galbūt aš užsikabinau už fantastikos, bet ten buvo savo herojai, lygiai tokie patys, ten irgi yra serijos knygų, kur su herojais ir kurie turi tam tikras savybės. Tai galbūt būtų tikslinga specialiai, kaip sakant, būnant aiškaus proto ir sąmonės, specialiai sukurti keletą knygų apie partizanus. Komiksų pavidalu, nes komiksas yra labai bet tai jau paveikus. Yra. Tik tai labai sunku rasti anglišką leidėją. Ir labai įdomus dalykas, su kurio dabar susidūriau, šitoje knygoje yra minimi indėnai. Nes pasirodo, partizanai mėgo skaityti ten Tarzaną, knyga buvo labai populiari. Ir dėl to daug kas turėjo slapyvardį Tarzanai ir greičiausiai pėdsekį irgi galėjo skaityti. Ir šitą knygą mes padarėm, kad mergaitės tėtis yra vertėjas ir jisai skaito galbūt net vokiškas, tarkime, knygas apie indėnus ir jinai nori tapti indėnė. Ir pasirodo, Amerikoje, jeigu knygoje minimi indėnai, tai pažeidžiamos kažkokios ten taisyklės, mažumų ar ten etninių grupių ir šios knygos neims bibliotekos, nebus pardavime ir mums reikėtų išimti viską, kas susijęs su indėnais iš knygos. Ir man tai toks keistas dalykas, nes tai Amerika yra indėnų šalis. Čia yra nesąmonė, kai dėl šiuo metu gyvenančios valstybės kažkokių tai taisyklių yra, tu nebegali istorijos naudoti. Ir tada galvoju, ar aš paminsiu viską, kas man svarbu, kas man buvo svarbu vaikystėje, bet tam, kad išleisti anglišką knygą cenzūruotą, kažkaip labai nesinori. Tai gerai, ne angliška, bet lietuviška. Taip, dėl mum. Tai lietuviška yra. Tai viena yra mažai.
Viena Viena yra jau mažai. šis tas. Knygą mes jau turim. Mums reikia daugiau knygų, bet mums reikia testinumų, mums reikia didesnio pasirinkimo. Vaikai perskaito knygą, per savaitę laiko viskas tvarkoja, jinai perskaityta. Čia aš esu galbūt toks, kuris knygas skaito po 10 kartų gyvenime dėl malonumo. Bet daugelis žmonių, jie perskaitė, viskas tvarkoja, jiem reikia naujų. Ir tai Taip, knyga yra ginklas. Aš žinau, kad yra daug partizanų istorijų ir daug kas norėtų ten savo šeimos tą partizanų istoriją iliustruoti, bet reikia daugiau piešėjų, nes nupiešti knygą užtrunka metus. Tai jūs galite stoti Šaulių sąjungą, padaryti piešėjų kuopą ir jai vadovauti ir užsiimti, reiškia, tokiu patriotiniu ugdymu. Taip, reikia piešėjų. Nes kas parašytų, tai tikrai yra. Tai organizuokit, ugdykit, darykit kursus, mokykit žmonės piešti ir nukreipkit juos teisingą linkme. O šiaip, kai mes jau 2 metus važinėjom su šitą knygą po mokyklas ir pastebim, kad vaikai nežino, kas yra partizanai apskritai. Va taip. Atrodo, mums suaugusiems žinomas žodis ir mes tiesiog... Kokio amžiaus šie vaikai? Pradinukai. Ir tada mes sakom, spėliokit, kaip jums atrodo, su kuo asocijuojasi tas žodis, mes paradom partizano nuotrauką, mes sakom, jie kaip kareiviai, bet ne visai kareiviai, kažkuo skiriasi. Ir kartais būna spėlionių, kad galbūt žudikai, galbūt banditai. Tai tada irgi atrodo, tai kur jie tai girdėjo ir iš kur tokios asociacijos kyla, ar apie tai šitaip kalbama, galbūt šeimoje. Ir aš esu dar sukūrusi vieną komiksą apie Albaniją, apie jų antrojo pasaulinio karo metus ir ten irgi buvo žmonės uždaromi į lagerius, bet viskas vyko šalies viduje. Buvo arba tu su diktatorium, arba prieš ir tu eini į lagerį. Ir aš žinau, kad šiandieną žmonės apie tai visai nekalba, nors paskutinis lageris buvo 21 metais uždarytas, kai kurie ten gimė ir augo. 2020. 91. Ai, 90. Kai mes atgavom nepriklausomybę, pas juos užsidarė paskutinis lageris, tai yra labai šviežia, bet jie apie tai nekalba. Ir aš galvoju, jų vaikai nežino, ar jų tėvai, seneliai buvo toj ar kitoj pusėj. Ir galvoju, gal pas mus irgi tie, kurių šeimoje buvo partizanai, kažką apie tai kalba, bet jeigu seneliai ar proseneliai buvo stribai, galbūt apie tai šeimoje net nekalbama šią temą. Yra, kaip ir visam pasaulyje, labai daugelį šeimų buvo ir tokių. Jo. Giminiai, kalbu, ne tai, kad būtinai šeimoje, bet giminiai būdavo, kad ir tokių. Ir tai sukelia tam tikrus nepatogumus, kalbant vienom ir kitom temom, bet čia jau tėvų yra problema būti drąsiais ir lengvais laikais galima būti neutraliu. Galima žaisti tą tokį liberalumą, demokratiją. Sunkiais laikais tu turi priimti pusę. Tu arba ten. Kare nebūna pilkos spalvos. Aš kaip atsimenu, mano baba sakė, kad prisimena savo vaikystę, tai čia turėtų būti turbūt pati karo pradžia. Ir sako, ten visiškai nebuvo maisto. Ir sako, ateina stribai, viską paima, ką randa, kitą dieną ateina partizanai, viską paima, ką randa. Vis tiek tie, kurie buvo paprasti žmonės, nei stribai, nei kritarsmai, kurie nebuvo kariaujantis, jie kentėjo ir nuo tų. Nes visi norėjo valgyti. Taip, visi norėjo valgyti, bet istorijų buvo visokiausių. Ir buvo, čia jau paskui mes į žmogiškas savybės, bet kai įmama pradžia, žinot, yra labai pavojinga riba, kad ne viskas taip vienareikšmiška. Sakinys ne viskas vienareikšmiška yra vienas blogiausių, už kurį reikėtų, nes dabar Ukrainos pavyzdys, ne? Ten kažkas, ten Donbaso istorija, ten 14 metai, kažkas tai. Ne. Kas pradėjo karą, kas užpuolė, kas yra agresorius, kas yra okupantas, viskas. Jis yra tamsa. Ir kare atsitinka žiaurumai iš abiejų pusių, atsitinka neteisybės. Šiaip karas yra negražus. Jis yra, jis yra blogas visom prasmėm. Ir ten daug purvo ten siaubingi dalykai vyksta iš abiejų pusių. Bet tai prasidėjo tik dėl to, kad tie pradėjo ir užpuolė. Ir jeigu jie ir pradėjo, vadinasi, jie ir yra kalti. Viskas. Nes jeigu neturėsi akmens, į kurį atsiremi šitoj dilemoj, tai tada tu pasiklysi.
O kai yra akmuo, nu, tai tada taip, tenka susitaikyti su tam tikrais nepatogumais, tenka susitaikyti su tam tikrais dalykais, bet iš esmės viskas veda link to tikslo, kad vėl šalis būtų laisva, kad vėl gyventų savo gyvenimą, nes, kaip parodė istorija, pralaimėjus, reiškia, ta šalis pavirto į prasigėrusių kolchozų ir vagių kultūros, reiškia, propaguotojų terpę, kurioje, kaip be būtų su visa garbe, mes vis tiek sugebėjom išlikti, užsiauginti daigą ir būtent Lietuva sugriovė Sovietų sąjungą. Būtent Lietuva sugriovė Sovietų sąjungą. Buvo pirmoji respublika. Šita knyga labai gerai pašiepiančiai pavaizduoja, kaip jie nemato, kaip jie gyvena, kaip kiaulės tose kolchozuose ir kodėl, kaip yra skleidžiama šitoje istorijoje. Kremliaus žvaigždė pakeista ir jis skleidžia energiją, kuri veikia rusų smegenis ir dėl to jie nemato realybės ir tiki visą propagandą. Ir kaip pakeisti tą šaltinį, iš kur sklinda propaganda. Bet čia taip sarkastiškai, juokingai apie tai, kas vyksta. Tai viskas taip ir turi būti. Sarkastiškai, juokingai, įdomiai, šiuolaikiškai turbūt yra vienintelis kelias, kuris gali pasiekti dabartinės visuomenės smegenis. Ne? Nes tai žmonėms patinka. Tai reikia ir daryti taip, kaip jiems patinka. Noriu padėkoti jums už tai, kad čia atėjot, pasikalbėjot. Noriu paraginti jūs, kur tiksliai galima rasti jūsų knygas? Misteris Pinkmanas. Kodėl beje Misteris Pinkmanas? Čia mano pirmo komikso veikėjas, kurio aš neužbaigiau ir pasidariau savo įmonės pavadinimą kaip įsipareigojimą kažkada užbaigti. Tai į www.mysterispinkmanas.lt. Panašiai. Okei. Pinkmanas. Nueiti, surasti, nusipirkti, įsigyti. Pradžioj, jeigu nedarysit kaip dovanas, o paskui aš esu garantuotas, kad ir savo tikrai rasite kažką tai, palaikyti apskritai knygų kultūrą Lietuvoje, o komiksų ypatingai, nes komiksai yra dar maži ir beaugantis, bet tai yra didžiulis galingas reikalas, kuris gali padaryti labai didelius darbus. Ačiū labai, kad jūs stovite prie viso to ištakos. Ačiū už pokalbį. Seksiu, žiūrėsiu ir mes dar tikrai pasikalbėsim.